Sveiki, mano vardas Lina. Universitete dėstau pakankamai precizišką mokslą, ekonomiką. Tačiau esu be galo užmarši. Susiruošiau į kelionę, tačiau tik automobilyje prisiminiau, jog mano civilinės atsakomybės draudimas pasibaigė vakar. Laimei, jau galiu iš naujo apsidrausti internetu. Padarysime tai kartu. www.draudimas.lt. Šioje svetainėje galima elektroniniu būdu apsidrausti keliomis draudimo rūšimis. Tai yra civilinės atsakomybės, kasko bei kelionių draudimo. Kaip jau minėjau, man reikalingas civilinės atsakomybės draudimas. Tad renkuosi pirmąjį – civilinės atsakomybės draudimą. Taip, drausiu lengvąjį automobilį. Suvedu reikalingus duomenis apie automobilį ir savo asmens kodą. Jo užteks mano duomenims gauti. Tęskime. Suvedu likusius reikiamus duomenis. Spusteliu skaičiuoti. Ir štai, tai reikia pasirinkti iš siūlomų variantų. Privalomojo civilinės atsakomybės draudimo sąlygos yra bemaž vienodos visose kompanijose. Tad man tinka pigiausias variantas. Racionaliausia – draustis metams, tad renkuosi šį terminą ir draudimo bendrovę. Dar keletas duomenų reikalingų poliso užsakymui. Registracijos adresą ir kėbulo numerį rasite automobilio dokumentuose. Žaliosios kortos man nereiks. Važinėsiu tik Lietuvoje ir keliose ES šalyse. Sąskaitos faktūros man taipogi nereikės. Ir sutinku, jog polisas būtų atsiųstas elektroniniu paštu. Man pakaks atspausdintos jo kopijos, jį galioja visoje ES. Na, peržiūrėkime užsakymą. Viskas teisinga, duomenys geri. Pažymiu šias dvi varneles. Ir spaudžiu užsakyti. Teliko apmokėti polisą ir jis bus išsiųstas man. Čia matomi visi reikiami rekvizitai. Polisą apmokėsiu prisijungusi prie savo elektroninės bankininkystės sistemos. Šioje svetainėje galite apsidrausti ir kitais draudimo tipais. Nors kasko draudimą aš turiu ir jis nėra pasibaigęs. Tačiau prieš šią netrumpą savo išvyką mielai apsidrausčiau kelionių draudimu. Vykstant į ilgesnę kelionę, nelaimės atveju visada praverstų čia paminėti draudimo tipai. Visgi, norint apsidrausti kelionių draudimu, jau reiktų skirti bent pusvalandį. O šį kartą skubu. Tačiau manau, su manimi sutiksite. Internetas išties padeda gyventi lengviau ir paprasčiau.